Lenkų rinkimų akcija visiškai sutinka palikti tą patį ministrą, reiškia, už sritis, kurias atsakinga. Tai kitaip tariant, čia yra tarimosi dalykas vienas ir antras dalykas, na, sakau, mokymosi, bet labai greito mokymosi. Nes iš tikrųjų reikia tiek komandai, tiek, reiškia, pačiam prezidentui mokytis ir žiūrėti, ką galima padaryti ir ką galima iš tos patirties iš tikrųjų pritaikyti ir savo veikloje. Jeigu jau prabilome nuo strateginių dalykų prie ministrų, tai tada aš kreipiuosi galbūt į Kęstutį Girnių. Iš tiesų, laukia pirmas uždavinys. Bus gražinti įgaliojimai, 15 dienų turės teikti pirmininką. Tai pirmininkas, aišku, Saulius Skvernelis tikriausiai, bet dėl ministrų irgi turės, apie ką kalbėjo ponia Novogorodskienė, dabar irgi turės apsitarti. Kaip bus, kaip šita rebus, tai reikės įspręsti? Tai čia įdomiausias klausimas yra Karoblio klausimas. Taip. Jau prezidentas yra pasakęs, kad jis nori, kad Karoblis liktų. Žemaitaitis sako, kad turi naują puikų ambasadą. Ir aiškiai yra tas sudėtingas klausimas, bet viena prasme, vyriausybė sudaro valdančiojo koaliciją, jį gali turi teisę nustatyti, ką jį nori, kas užimtų tą pareigą, jei jis yra tinkamas. Man visiškai nėra jokio problemų klausimo, kad jei netinkamas kandidatas, prezidentas gali atmesti. Ir Adamkus tai padarė, ir Grybauskaitė tai padarė, netinkamus kandidatus atmeta. Bet yra visiškai, aš manau, kitas ir sudėtingesnis klausimas, kai tu nori prastumti žmogų, ne kad atsisakai žmogaus, bet kai aš noriu, kad šitas žmogus liktųsi. Ir tada tai kyla klausimas, kiek teisų turi vyriausybė. Įsivaizduokime truputį skirtingą pavyzdį, kad staiga laimė rinkimus, kokia nors kita grupė žmonių, ir jie sako, mes norim, kad Linkevičius liktų. Labai atsiprašau, šiuo metu mes matome Antaną Kliunką, kuris sveikinasi su prezidentu. Antanas Kliunka bus sausio 13-osios gynėjas, ir čia yra, matau, Kasparą Gendrigelį, taip pat yra Seimo gynėjas, sausio 13-ąją buvo Seime. Tai štai ir šitie žmonės atėjo pasveikinti prezidento. Mes apskritai gal galime šiek tiek paklausyti, ką prezidentui sako aikštėje jo sutikti žmonės. Ačiū labai. Nu, paspaušiu visiems rankas, bet tada užtruks turbūt pusę dienos. Ačiū. Ačiū. Where are you from? India. Can I get a selfie with you? Can I get a photo with you? Sure. Yes, thank you. Sorry. Thank you so much. All the best wishes to India. Thank you for watching. Na, štai toks visiškai betarpiškas, paprastas prezidentas. Kartu selfiai, asmenukės lietuviškai. Nuo Kinijos iki Indijos dėmesys yra. Taip, visi domisi. Pone, Girniau, mes jūs čia tarpaukėm. Gali dėl Karoblio kilti ginčiai, ir ta prasme, kad jeigu būtų kiti rinkimai, sakykime, laimė kažkas kitas, ir jis taiga sako, prezidentas sako, aš noriu, kad Linkevičius liktų. Ar jis turi teisę tai daryti, ar tai nepakeistų tvarką, ir ar tai netruputį atima galių iš tų rinkėjų, kurie balsavo už tą koaliciją. Tai tai gali būti problema, bet kitais atvirkiais, aš manau, kad per tą pirmą pusmetį jie sugyvens. Ne vien dėl to, kad programos yra panašios, bet aš manau, kad valstiečiams yra svarbu, kad jie gerai pasirodytų artėjant rinkimams, jų reitingai yra smarkiai smukę, tai jie staiga priims programos, kur skatintų švietimą, kur padidintų mokesčius, pažadėtų mažinti atskirtį. Aš manau, kad jie viską tam pritartų, nes jiems yra tai labai naudinga. Ir štai, ponia Sinkevičiau, aš dabar į jūs kreipiuosi, nes ruošdamas šiai laidai aš perskaičiau konstituciją, ypatingai tai, kur apie prezidentą kalbama. Ten yra parašyta, kad prezidentas gali svarsto kartu ar su premjeru, ar su Seimu, ar su dar ko nors ministrų kandidatūras. Jisai tiesiog teikia ministrą pirmininką ir viskas. Tai prie ministrų jisai kaip formaliai ir negali prisiliesti ir savo nuomonės išreikšti. Na, išreikšti gali, bet būsit jo nebūtina. Aš perskaityčiau konstituciją truputį kitaip. Prašau. Nes Respublikos prezidentas jis skyrė ministrą pirmininką ir tvirtina vyriausybės sudėtį. Tai tvirtindamas vyriausybės sudėtį, jis prisima tam tikrą politinę, moralinę atsakomybę už tai, kas bus ministrais. Ar jie yra tikrai tinkami ministrai. Negalima paversti Respublikos prezidento tik notaru. Atneša ministras pirmininkas ministrų sąrašą ir prezidentui belieka tik tai uždėti antspaudą ir pasirašyti. Ne. Bet dabar, jeigu pasižiūrėtume šios dienos situaciją,
Tai kiekviena šalis, šiuo atveju ir Seimo dauguma, pirmiausia Seimo dauguma, turi prisiminti, kad Konstitucija yra įtvirtintas atsakingo valdymo principas. Ir štai keisti ministrus likus metams iki rinkimų, jeigu jiems nėra realių priekaištų, jeigu nėra akivaizdžių faktų, kad jie nesusidoroja su savo pareigomis ar panašiai, tai yra neatsakingas elgesys. Ir prezidentas visiškai teisus, kai jis sako, aš nenoriu leisti, kad būtų eksperimentuojama. Aš neleisiu išardyti to stabilumo, nes ministrų pasikeitimas nieko neduos. Tai dabar kam čia didesnė tektų atsakomybė? Ir aš manau, prezidentas turi puikią galimybę parodyti, kad jis iš tiesų yra valstybės vadovas. Jis dalyvauja formuojant vyriausybę, nors žodžių tokių nėra, bet be prezidento dalyvavimo, be kandidatūrų suderinimo su prezidentu, nauja vyriausybė ir nauji ministrai neatsiras. Ir ta valdančioji dauguma ir koalicija turi suprasti. Aha, jį turi suprasti, bet kaip ją priversti suprasti? Dėl to paties Karoblio mes matome, kaip iš Seimo ateina žinia, kad tai yra mūsų ministras, mes suradome kandidatą, jis tinkamas ir jį reikia keisti, pona Karoblį. Matote, Konstitucinis teismas irgi pasakęs yra, kad prezidentas negali primesti savo valios Seimui, bet ir Seimas negali primesti savo valios prezidentui. Ir šiuo atveju turi būti politinis, normalus, demokratinis dialogas. Nereikia čia dabar sakyti, kad mes esam dauguma, mes nusprendėme, prezidentė, jūsų reikalas tik patvirtinti tai, ką mes nusprendėme. Ne, konstitucija kitaip sukonstruota. Ir mes turime remti būtent prezidento galimybę atsverti valdančią daugumą, atsverti Seimo sprendimus. Nes jeigu yra vienas dalykas atsverti, o kitas yra dominuoti. Niekas nesiginčia, kad prezidentas yra pasiūlo prastą nevykusį kandidatą į krašto apsaugos ministrus atmeta. Pasiūlo antrą prastą irgi atmeta. Čia ne problema. Grybauskaitė kelis kartus atmetė žmonės. Tai klausimas, ar jis gali sakyti, jūs yra, tik šitas žmogus yra pakankamai kompetentingas ir jis turi likti. Ponia Novogratskienė, štai man atrodo, ką pasakė Kęstutis Girnius, yra labai svarbu. Iš tiesų, dabartiniams valdantiesiems nėra naudinga konfliktuoti su prezidentu likus metams iki Seimo rinkimų. Ir galbūt atsiras tie kompromisai iš būtent iš koalicijos, nes jiems svarbu vėlgi pasirodyti, kad jie gerai dirba. Ir o papildomi konfliktai jiems tikrai naudos neatneš, nes vėlgi Gitanas Nausėda yra populiarus šiuo metu prezidentas. Taip, aš irgi manau, kad būtent dabartinis kontekstas ir ypatingai reitingų, visas tas reiškia rodikliai, jie rodo, kad prezidentas yra labai populiarus, o būtent valstiečių ir kitų politinių partijų, kurios sudarė koaliciją, reitingai labai yra smukę. Ypatingai paskutiniai duomenys tą patvirtina. Tai ką tai rodo? Tai rodo, kad iš tikrųjų jie turėtų tam, kad išsaugotų savo tą potencialą, taip sakant, 20 metų rinkimuose, o tas tampa svarbiausiu taikiniu ir tikslu praktiškai visų politinių partijų, tai jie turėtų iš tikrųjų eiti kompromisus su Nausėda. Vienas dalykas. Antras dalykas, aš manau, kad labai palankus metas yra galų gulė tai, ką aš ir sakiau, ir panaudoti patirtį, nes teisingumo, pavyzdžiui, ministras, pažiūrėkit, kiek kartų buvo atmestas, buvo siūlomo kandidatūros ir Grybauskaitė labai drąsiai pasakė, netinka, neturi kompetencijos, tai čia yra viskas natūralu, tai kai mes pamatysime, koks iš tikrųjų tas kandidatas, kuris siūlo, tai bus ir aišku, nes kol kas tai iš tikrųjų nieks nežino. Būt čia šiek tiek reikia komentaro, nes Gitanas Nausėda dar bendravęs su žmonėmis ir čia yra miestelių, miestų vėliavos. Būtent skirdamas tiek dėmesio šitai ceremonijos daliai, Gitanas Nausėda nori pabrėžti, ką jis ir kalbėjo savo kalbose ne kartą, kad nėra vienos, antros, trečios ar penktos Lietuvos, bet yra viena Lietuva ir visus kviečia jungtis. O štai jūs matėte, netgi jisai sugebėjo ant paspirtuko pavažiuoti. Štai, kažkas tai jam pasiūlė tai padaryti ir kaip matėte, jam sėkmingai pavyko. Tai vėlgi tas rodymas, kad betarpiškumo ir žinios siuntimas, kad yra viena Lietuva, ne regionų Lietuva, ne Vilniaus Lietuva, ne Kauno Lietuva, bet yra viena Lietuva ir jisai tikrai skiria daug dėmesio, mes matome ir pona Dvinkų
kuris taip pat sveikina. Bet kolega, aš noriu čia įsiterpti tai, ką tu sakai, kad siunčia žinę apie vieną Lietuvą, tai turbūt nebuvo tokio prezidento, kuris nesiųstų to žinios apie vieną Lietuvą. Visiems labai norėjosi matyti vieną Lietuvą. Taip, bet tai yra simboliškai parodo. Atskirtis tik didėjo, aš noriu tą pasakyti. Taip. Atskirtis tik didėjo. Ir dabar ji yra tokia didelė, kad naujasis prezidentas vėl kalba apie vieną Lietuvą. Tai vėlgi šitoj vietoj, kokios, na, nežinau, kokios jo galios tą vieną Lietuvą padaryti, nes, na, vėlgi turbūt vienas jis neužtenka iš bokšto apie tai kalbėti. Ne, čia bus labai sudėtinga, man tik tai tokia smulkmena. Čia vyksta tie visi ginčiai, kas pateks į tą prezidentų priėmimą 18 valandą. Man būtų labai gerai, kad bent kokie 200, bet nebus, kad 200 iš šitų miestų ir miestelių atstovai būtų pakviesti vietoj Vilniaus Grietinėlė, kur amžinai tokius renginius eidavo, bent Adamkaus namą. Bet gal ir bus, mes nežinome. Mes nežinome, man būtų labai įdomu. Kiek minėjo, kad bus įvairių žmonių, ir bibliotekininkų, ir mokytojų, ir įvairių. Taip, bet tas tiksliai aš nežinau. Aš norėčiau pratesti jūsų klausimą, kaip sumažinti tą atskirtį ir kokios prezidento galios. Tai neužmirškim, kad prezidentas pasirašo valstybės biudžeto įstatymą. Aišku, kad šitas prezidentas turbūt aktyviai dalyvaus formuojant valstybės biudžetą. Nors konstitucijoje nėra tokių žodžių, kad jis turi tokią teisę. Tik vyriausybė sudaro valstybės biudžetą. Taip. Bet vyriausybė turi matyti ne tik Seimą, kuris patvirtins biudžetą, bet ir prezidentą. Ir štai čia vienas iš tų įrankių prezidentas gali pasakyti, gal lėšos ne taip paskirstytos, gal galima pagalvoti apie kitokį paskirstymą ar panašiai. Kitas dalykas. Juk nėra priešpriešos tarptų tikslų, kurie yra keliami. Ir politinės partijos, jeigu jos iš tiesų tikrai siekia tų pačių tikslų, gerovės Lietuvos, teisingos Lietuvos, kuriuose būtų ir daugiau jautrumo žmogų, ir pagarbo žmogų, ir teisingumo daugiau būtų, tai jėgas galima vienyti. Tai konfliktui pagrindo nėra, įgaliojimų yra pakankamai, jų turi daug ir Seimas, ir prezidentas, ir jeigu tai būtų suvienytos tos jėgos, įgaliojimai būtų naudojami atsakingai, racionaliai siekiant visuomenės tikslų, valstybės tikslų, o ne siaurų partijinių, grupinių, kažkokių finansinių, kitokių grupuočių tikslų, tai ir Lietuva būtų kitokia, jie jau dabar būtų kitokia. Bet žiūrėkit, bet ir prezidentės Grybauskaitės buvo ta pati intencija gera, vieninga Lietuva, ir ji pati irgi darė tą įtaką biudžetą formuojant. Ir partijų buvo tarsi toks pats noras, bet va tarpusavio kontakto nebuvo ir nieko nebuvo. Ir kokie yra tie visuomeniai valstybiniai interesai, lengva pasakyti, kad jie egzistuoja, bet jei tu bandai konkretizuoti, kaip ką, tai labai sunku. Pavyzdžiui, net jei kalbė apie tą atskirtį. Jei tu racionalizuoji ligoninės, tu jų mažintum, kad būtų mažiau miestos, tai mažiame kaimuose ir miesteliuose nebūtų, kuo daugiau žmonių Kauno, Klaipėdą ir Vilnių. Reikia ir mokyklos, jau kaimas tuštėja, reikėtų mažinti mokyklų skaičių, tai aiškiai ir mokytojų. Tai kas atsilieka tiem miesteliams? Jei tu racionaliai tą darai, tai miestelio ta inteligentija, kur dar vis tiek sukuria šiokį tokį gyvenimą, lieka viena ir nukenčia. Ir toks racionalizavimas, vardant tai, racionalių tikslų, faktiškai kenkia. Pone Kestuti, kadangi aš esu kilęs iš kaimo ir netoli miestelės ir jai, tai aš turiu pasakyti, kad jau tai įvyko. Jau įvyko ir tai dėja, ta infrastruktūra tik tais dirbtinai palaiko gyvybę. Jau įvyko, jau nutekėjo. Tai gali dar daugiau nutekėti. Ir jau nebėra ką nutekėti. Bet nuvyksiu į biblioteką, dar yra kas mane sutinka. Bet aš norėčiau kreiptis į Novogrodskienį ir apie atskirtį. Mes dabar kalbame Lietuvos mastu, tai yra vienas klausimas, bet jeigu pasižiūrėsime, visas pasaulis kalba apie atskirtį ir per šituos 30 metų atskirtis tarp turtingiausių ir mažiausiai uždirbančių jį padidėjo visame pasaulyje, Jungtinėse Amerikos valstijose, toje pačioje Europoje taip pat. Čia yra globali problema ir ar iš tiesų vienas prezidentas, ar net viena Lietuva, kad ir kaip jie susivienytų, gali išspręsti šitą problemą, kuri yra globali. Nu, aš sakyčiau, kad vis tik tai reikėtų lyginti šalis tas, kurios labiau įsivyščiusios, senas demokratijas vadinamasias, ir prisiminti Beveridžo planą. Kai po antro pasaulinio karo buvo nutarta, kad reikia skirti labai daug lėšų būtent gerovės valstybei arba integravimui įvairių socialinių grupių į visuomeninį gyvenimą, švietimas, sveikata, viskas tai tapo valstybės rūpesčių tam, kad niekad nepasikartotų naujos diktatūros, nei sovietinė, nei fašistinė. Tai buvo tiesiog iš tikrųjų politiškai priimta antro pasaulinio karo metais ir buvo Maršalo planas, buvo visi kiti dalykai padaryti ir mesti didžiuliai pinigai, kad atsirastų
na, tam tikras vienodos sąlygos. Ir kodėl žmonės emigruoja? Todėl, kad tose įsivyščiusiose demokratijose iš tikrųjų yra gana tolygus kokybė gyvenimo. Tuo tarpu mes tik tai stiebėmės ir mes negalim kalbėti apie trečiąsias šalis kokios Afrikos, kur tikrai atskirtis yra labai ryški. Ir jeigu mes sakysim, kad va, ten kažkokie keli turtingieji uždirba kažkiek ir turi didžiulius turtus susikrovę, o čia va, vargšai turi ten, reiškia, mažas pensijas, tai ponai tie, kurie turit mažas pensijas, o ką jūs darėt, kad gautumėt daugiau? Tai va čia yra valstybės užduotis sudaryti sąlygas, kad jie pasidarytų ir užsidirbtų daugiau tie žmonės. Aišku, nu dabartiniai pensininkai tai yra pažeidžiamos grupės ir jiem reikia tikrai skirti daug daugiau lėšų, kad juos reiškia patemti ir iš tikrųjų jie nebūtų tokie atskirti. Nes ta atskirtis, jinai toksai, nu, kaip keiksmažodis tampa, iš tikrųjų nėra taip paprasta. Tai yra kompleksinė problema, kurią reikia labai gerai išsinagrinėti prieš pradedant priimant kažkokius sprendimus. Ir dar aš norėčiau pridurti prie biudžeto formavimo. Aš manau, kad dar kabineto formavimas nebus pagrindinė problema ir galbūt netgi konflikto šaltinis. Bet biudžeto formavimas gali būti labai didelis konflikto šaltinis, nes valdančioji dauguma Seime, jinai norės būtent populistinio sprendimo ir visiškai nepaisys fiskalinių interesų, į kuriuos kaip tik prezidentas turėtų atkreipti dėmesį. Nes jie norės didinti vaikų pinigus, jie norės didinti pašalpas, jie norės didinti pensijas. Įvairiausius dalykus, kad tik taip padidinti savo populiarumą. Bet yra įstatymas, kuris neleidžia deficitinio biudžeto. Atrodo, laikomas taip, jo. Ir koalicija, bent jau politinė valia yra pareikšta, bent jau viešai kalbama, kad bus laikomas tos finansinės drausmės. Tai čia irgi politikus... Tai va čia klausimas, kaip tas įsispręs iki galo. Tai dėl tos apskrities, tu dalykus, kai tu pamini tą antrojo pasaulinio karo patirtį, reikia prisiminti, po antrojo pasaulinio karo buvo, kaip tie prancūzai sako, tie 30 didingieji metai, kai ūkis kilo kaip ant mėlių, kokie 6-7%. Mes tokio augimo nematysime, tai ta prasme nebus taip lengva įveikti. Antras ta atskirtis yra kažkokias prasmes didelė dalimi priklauso nuo mokesčių sistemos. Pavyzdžiui, Amerikoje kapitalo prieaugis yra apmokestinamas 15%, tai faktiškai milijardieriai moka mažiau mokesčių negu jų sekretorius. Kai kandidatavo tas Mitt Romney į prezidentus, jau buvo metinis uždarbis 4-5 milijonai į metus, o jis mokėjo kokie 13%, o jo štabo viršininkė mokėjo 33%. Tai kai kuriuos dalykus tikrai gali sutvarkyti. Mokesčių sistemą reikia tvarkyti, bet čia bus labai sudėtinga, nes čia yra skausmingiausias. Faktiškai reikės ką nors apmokestinti ir tie, kurie bus apmokestinami, jie bus labai nepatenkinti ir šiais laikais gali mėginti tą kapitalą perkelti kitur, nutarti kitur į gyventi. Ameriką. Į Ameriką arba gyventi kitur, į kitą šalį, į Luksemburgą ar ką nors. Nepamirškim, kad dar ir rinkimai artėja ir šitai valdančiai daugumai turbūt šitie sprendimai bus labai skausmingi. Jie tikrai nenorės kažkokių didelių pertvarkų daryti, nes iki rinkimų liko viso labo tik metai. Tai net jeigu prezidentas inicijuotų greičiausiai sulauktų. Ne, bet aš minčiau, kad šito atveju jie galėtų. Aš manau, kad galėtų, nes jie apie tai visą laiką kalba. Bet pamatysime. Kalba bet, visi, bet daro ne, bet ne visi. Yra problemų. Šiais laikais atskirti sumažint bus labai sunku, bet vis dėlto mokesčių politika yra esminis įrankis. Taip, aš dar noriu pakalbėti apie tą patį prezidentą Nausėdą, kuris pasakė, jis yra užsiminęs, taip aš nežinau, ar taip ir atsitiks, kad jisai pabandys suskaidyti ekonominės ir socialinės politikos grupės, išskirti jas į dvi. Tai yra bus viena ekonominė ir finansų, o kita socialinių reikalų ir sveikatos. Ar, nes prie prezidentės Grybauskaitės tai buvo viena tokia grupė. Tai ar čia šiuo atveju yra irgi kažkoks noras visiškai skirtingus žmonės matyti ir visiškai skirtingus sprendimus priiminėti ir kad jie būtų labai konkretūs, labai aiškus, kad ne vienas žmogus viską laikytų savo rankas. Ar čia irgi gali prisidėti prie... Nu, aš manau, kad jisai tiesiog ieško galbūt tokių profesionalių sprendimų ir iš tikrųjų tokio galbūt įsigilinimo ar koncentravimuose į problemą. Nes vienas dalykas yra iš tikrųjų socialinė ir švietimo, tai yra sveikatos apsaugos, reiškia politika. Antras dalykas yra iš viso fiskalinė politika, makroekonomika, visi kiti dalykai, kurie ne visada sutampa. Ir, jie aišku labai susiję yra ir nėra ta sąveika. Bet aš manyčiau, kad čia tiesiog yra
bandymas, na, tiesiog giliau spręsti problemą ir suvokiant, kad taip vat paėmiau, padariau grupę ir aš čia, reiškia, iš karto problemos spręsis, kad reikia profesionalų. Aš manau, kad čia galbūt tas siekis yra. Mhm. Nespėjau. Tuo pačiu jau, kad sakėt apie profesionalus, tai apie tą komandą. Tai, kas mes dabar žinome tik tą vidaus politikos grupei, kas vadovaus. Ar jūs turite kažkokią nuomonę apie tai, apie patarėją vidaus politikos grupės prezidento, nes mes nežinome kol kas bus ekonomikos ir... Nu, kiek aš žinau, tai yra savivaldybės lygmenį turėjęs patirties žmogus ir antras taip. Dalykas, aišku, jisai buvo rinkimų kampanijos vienas iš labai aktyvių dalyvių, organizatorių. Tai iš pradžių pas Vygaudą Ušacką, o paskui čia ir aš manau, kad tai, na, yra iš tikrųjų, jeigu žiūrėti bet kokį prezidentą, nesvarbu ar Lietuvos ar ne Lietuvos, visada prezidentai atsidėkoja tiem komandos nariam, lojaliem, kurie vienai per kitai padėjo rinkimus laimėti. Tai šiuo atveju aš manyčiau, kad čia yra tas atvejis, būtent atsidėkojimas. Bet manau, kad dar atsiras kažkokių kitų veidų, nes yra kol kas įvardinti, na, tokie vadovai, užsienio politikos, pavyzdžiui, teisės, ne, yra vat, būtent grupių vadovai. O ką reiškia, kad nėra švietimo grupės vadovų? Tai, bent jau pavardės, tiksliau pasakyti. Na, tai aš manau, kad ieško, nes vien tai, kad sumažint, padidint, pavyzdžiui, mokyklų tilklo, tai čia ar tai, kad pedagoginis ruošia, vat, kai sakė, taip su abejonė, kad atseit nelabai gerus mokytojus, aš abejoju, buvo labai puikių mokytojų paruoštų. Seime Gitanas Nausėda pasakė, kad penktasis punktas yra pats svarbiausias žiūrint į ateitį. Tai jisai labai aiškiai švietimo srity išskyrė. Tai taip. Tai, kad gal ieško geriausio patarėjo dar. Tai aš manau, kad ieško ir nežinau kaip, nes nemanau, kad tai bus lengva surasti, nes vis tik tai švietimas tai yra ne vien tik mokyklos, tai yra ir universitetai vienas su kitu susiję. Ir tai yra kompleksinė problema, ir tai yra protų nutekėjimas, jeigu yra va taip, va, kaip buvo kapojama. Sumažinam universitetus, sumažinam visus, atleidžiam dėstytojus ir žodžiu, va čia atseiti sprendėm, kiekybiškai, o ne kokybiškai. Tai suprantat, čia yra, nu, aš manau, kad nepaprastai atsakingas rytis, kurie ne taip, va, sakė teisinkai Gestutis, 20 metų mažiausiai reikia, kad kažkas tai, reiškia, pasikeistų įvyktų ir panašiai. Ir ne vien pinigai čia tikrai nulems. Nes... Aš dar noriu sugrįžti prie to ir atkreipti dėmesį tai, ką jūs matote ekrane. Iš tiesų, vėlgi sakiau, kad pakankamai daug dėmesio Gitanas Nausėda skyrė šitai būtent ceremonijos daliai, tai yra susitikimui su žmonėmis katedros aikštėje, kurie čia atvyko iš visos Lietuvos ir iš užsienio, nes užsienio lietuvių vėliavos. Ir mes matėme ir fotografuojasi, ir paspirtuku važinėjo, ir štai ir apsikabina, ir sveikinasi. Ir čia tik buvo pasaulio lietuvių bendruomenės pirmininkė Dalia Henkė. Taip, ir vis tiek, man atrodo, žmonės ne tik tais klauso, ką mes kalbame politologiškai, kai konstitucinės teisės, kokie yra aspektai, bet jie ir mato šitos kadrus, šitos vaizdus, kada žmonės, kada vaikai ateina, fotografuojasi kartu, apsikabina, sveikinasi. Jiems tai įstriks, ar ne, į atmintį ir kas žiūri. Šventė. Taip. Būtų labai gerai, kad čia nebūtų vien kartinė, kad šitas dalykas dažniau pasikartotų. Čia lengva vieną dieną, bet aš tai ir čia buvo vienas mano priekaištų prezidentai Grybauskaitei, kad jį taip užsirakino, jei galėtum sakyti, tūkniškėse ir Daukanto rūmuose ir nebendravo. Jei Nausėda tikrai dažniau šitokius dalykus darytų, dažniau važiuotų į kokį nors kaimą, pabūtų tenai pusę dienos ar panašiai, tai labai padidintų jo populiarumą ir manau, kad keltų žmonių nuotaiką. Kitaip sakant, nes tai, kad prezidentas vos mus atvyksta, o ne tik tai sukasi kažkaip tai su Vilniaus elitu bendrauja. Bet Klaipėdos elitas yra, ponas Gugliauskas. Tai. Pone Novogrodskienė, kiek, sakykime, na, kitaip pasakytų, na, tai čia yra visiškai politikos nekeičiantis dalykas, susitikimas ir paspaudimas rankų žmonėms. Tai svarbu ar ne, prezidentui? Labai svarbu, nes iš viso politikoje labai svarbu formuoti viešąją nuomonę. Nes, pavyzdžiui, na, aš prisiminsiu, iškia visai liktai ne į temą, nepopuliarų į Kubilių, ane, kuris visada būdavo krizių ministras ir kuris visiškai nemokėjo komunikuoti
su visuomenė. O iš tikrųjų jisai priimdavo labai rizikingus, labai teisingus sprendimus, nes tuo metu tikrai valstybė buvo atsidūrus labai sudėtingoje situacijoje. Tai vat Nausėda rodo tai, ko jisai nesugebėjo, kad iš tikrųjų reikia kartu ir užsitikrinti paramą, nu tokia vat, betarpiško bendravimo su žmonėmis, ir kad iš viso reikia visuomenėje, nežinau, čia yra ne tik tai, turėtų būti ir aiškinti visuomenėje, kodėl tą aš sakau, ar tokio noriu sprendimo, nu, kad visuomenė suprastų. Nors yra tas mechanizmas, pavyzdžiui, iš ankstinis įstatymų projektų svarstymas, pateikimas visuomeniai, va čia profesorius neleis meluoti, ne, bet visuomenė tada nelabai įsitraukia ir ne visada jinai ten suranda kur tie ir nelabai aktyviai dalyvauja, kai yra, nu, išskyrus galbūt suinteresuotas grupės. O čia reikėtų kažkaip tai vat, viešųjų ryšių jų grupai dirbti taip, kad kartu ir komunikuotų, o ką mes darom ir kodėl, pagrįsti, paaiškinti. Bet ar jums netrodo, kad to ir bus siekiama, nes bent jau iki tolai atstovas spaudai ir tas komunikacijos grupės vadovas būdavo tas pats pas visus prezidentus. Dabar yra du išskirti atskiri žmonės. Yra tas, kuris atstovas spaudai tikrasis, kuris tarsi bendraus su žurnalistais ir perduos žinę prezidento tiesiogiai vienu ar kitu klausimu, ir bus komunikacijos vadovas, kuris va būtent darys, aš taip įsivaizduoju, tai apie ką jūs šnekate. Kad būtent prezidento Nausėdos komandai tai į tą komunikaciją panašus skirs, na, ir mes nemažai jėgų ir skirs didelį dėmesį. Nu, tai čia tik sėkmės reikia palinkėti ir kad tikrai tą darytų. Ar tai rodo, kad atėjo naujas prezidentas, kurio bent jau vieša ta veikla, veikimas yra skirtingas negu buvo iki tol? Visiškai aišku, kad nuo Grybauskaitės kaip diena ir naktis. Kaip diena ir naktis. Adamkus pirmoji kadencijoje ilgi taip plačiau su žmonėmis. Ir aš manau, kad tikrai, aš manau, kad žiūrėjau, vienas beveik tokia privaloma savybė turėtų būti prezidentui ir premjerui, kad jis gebėtų, mokėtų, o jei nemoka natūraliai, kad išmoktų, kad bendrauti su tą plačią visuomenę. Nes čia gal padrasinti žmonėms irgi ir tai reikalinga. Ir kaip jūs teisingai pasakėt, Kubilius buvo puikus premjeras, puikus nutarimus darė, bet tikrai negalėjo su žmonėmis bendrauti, liko beveik nemėgstamiausias Lietuvos premjeras ir dėl to jo ta programa labiau nukentėjo. Jei būtų galėjęs geriau ją išaiškinti su žmonėmis, su jais pabendrauti, tai būtų labiau prieimę, o liko labai skeptiški. Tai Nausėdos čia, sakyčiau, nebloga pradžia, bet aiškiai turi būti tik tai pradžia ir turi būti tasa. Mes netgi galim pasakyti, aš dabar staiga pagalvojau, kad, žinot, kai buvo prezidentė Dalia Grybauskaitė tos 10 metų, tai galim pasakyti, kad jos daug kas bijojo, privengė. Ir tai ne žmonės gatvėje, aišku, bet institucijų visokie vadovai, juk tai buvo tokia kietos rankos prezidentė. Ir na, panašu, kad Gitano Nausėdos kol kas tokie jausmai neturėtų lydėti aplinkinių, nes panašu, kad taip nebus. Bet ar vis dėlto yra geriau šitas variantas, ar tas kietos rankos, kaip jūs manot? Kumštis geriau. Visada geriausiai yra aukso vidurys. Taip, kad būtų derinami ir tie dalykai. O kaip bus, tai matysim, mes dar nematėm nei vieno žingsnio tokio jau rimtesnio. Na, tai šiandien prisiekė iš tiesų prezidentas. Tai čia yra jau ateimas į pareigas formulus. Ponė Sinkevičiu, jūs norėjote reaguoti? Ne, aš galvoju, tai vis tiek visuomenės parama bus tik tuo atveju, jeigu visuomenė bus tikra, kad prezidento siūlomi sprendimai yra teisingi, kad jie grindžiami kažkokiais bendrom vertybėm, kad tai nėra pataikavimas kažkokiai verslo finansų grupiai. Iš ten ateina prezidento autoritetas atspindėti visuomenės nuomonę, reaguoti į visuomenės siekius ir veikti taip, kad tai būtų įvykdyta. Tai prezidentas turi pakankamai įgaliojimų. Ir be abejo, reiklumas. Tai reiklumas, mes galime įvairiai kalbėti apie buvusią prezidentę, bet jos reiklumas dažnai buvo vienintelė pagalba visuomeniai, vienintelis būdas sustabdyti tą slinkimą į kažkokį grupinį, korporatyvinį, savo politinių ar finansinių siaurų interesų sekimą. Ir jį labai daug padarė, pasižiūrėkite. Bet ar tikrai kartais nebuvo tam tikrų ir pagalių kaišimas į ratus ir dėl tam tikrų ministrų išsakymas? Tai vieni, sakykime, kurie pasirodė labai blogai, įtiko kiti, kažkodėl tai netiko kitos pavardės. Buvo tokių keistų sprendimų? Buvo keistų sprendimų, bet mes turime matyti visumą. Pasižiūrėkite, kokia buvo teisėsaugos situacija, padėtis iki prezidentės Grybauskaitės ir po. Teisėsauga bijojo politikų. Dabar sako, bijo Grybauskaitės. Bijojo. Tai nebijojo Grybauskaitės. Jie dabar pradėjo po tos pačius politikus ir suranda įkalčius ir gali pasodinti netgi ir kelia bylas.
nebuvo. Bet ir anksčiau buvo, prisiminkime, buvo vėlgi STT poėmiai, vėlgi teismų sprendimai yra kitas dalykas, bet tam tikros, sakykime, vizitai STT buvo. Aš norėjau pasakyti kitą dalyką. Teisėsauga labai sustiprėjo. Visuomenė pradėjo daugiau pasitikėti ir policija, ir teisėsauga, ir prokuratūra. Teismams buvo suduotas milžiniškas smūgis jo autoritetui. Bet tai labai gerai. Aš nemanau, kad tai įvyko be buvusios prezidentės pastangų, nes valytis turi kiekviena sistema. Tai padaryta be galo daug ir naujasis prezidentas, jis turi būti reiklus. Jeigu jis nebus reiklus, tai kas bus reiklus? Nu, nebus partijos lyderiai reiklus savo ministrams. Juk pasižiūrėkite, kokie vyksta žaidimai. Seimo nariai skolinami kitom frakcijom, sudaromi kažkokie fiktyvus sandoriai, fiktyvus susitarimai. Tai kažkas turi būti reiklus. Reiklus turi būti prezidentas. Normaliai ministras pirmininkas yra reiklus savo ministrams, nes jei nebus reiklus, tai iš tų ministrų nieko negausi. Problema buvo su Grybauskaite, kad jis su ne viena vyriausybė nesugyveno. Nors pavyzdžiui, su Kubiliaus vyriausybė, tai politiniai ir visokie kiti įsitikinimai buvo panašios, vis dėlto negyveno, sakė, aš smarkiai kritikavau, nes vėliausiai, kad jie dar geriau darytų. Su Brazausku visi, su Butkevičium ryšiai buvo nutraukti, buvo tas žinomas pasisakymas, bendraujama patarėjų lygmenyje. Su šita vyriausybė sukūrė ir tada vėl kova. Tai aš manau, kad tapas per tai taip pat, tai čia yra. Veiklumas yra vienas dalykas, su perdėta kritika negebėjimas sugyventi yra visiškai kitas dalykas. O dėl teismų, aš manau, kad yra padaryta. Ir teisės saugos ir santykių, kai gali keistis. Aš nežinau, bet faktiškai ta lieka tai, kad beveik visos politinės rezonansinės bylos yra vilkinamos ir pagrindiniai teisėmėjai arba yra išteisinami, ar gauna mažą piniginę baudą. Kaipgi bebūtų, šitie klausimai dar neįspręsti. Jau atsiminkim, kas atsitiktų su Uspaskiku, pamatysim, kas dar atsitiktų su Mockumi. Ta byla su Vaigausku ir Paksu jau tęsiasi antrus trejus metus. Ar bus koks nors rimtas sprendimas? Tuo metu mes matome, kaip prezidentė Dalia Grybauskaitė jau pasirodė Daukanto aikštėje, ji irgi yra pasitinkama plojimais. Čia netrukus turėtų ateiti ir Gitanas Nausėda kartu su savo sutuoktine ir čia turėtų vykti prezidentūros perdavimo ceremonija, kai bus nuleista prezidentės Dalios Grybauskaitės vėliava, jai įteikta ir prezidentė perdavus valstybės antspaudą ir konstituciją dabar jau naujajam šalies prezidentui Gitanui Nausėdai, na, turbūt bus išvežta tiesiog su limuzinu iš šitos aikštės ir tokiu būdu atsisveikins su rūmais ir su tauta, o Gitanas Nausėda liks čia, šitų rūmų šeimininkas, artimiausius 5 metus. Tai štai matome žmonės susirinkę, prezidentė atvykusi ir po kokių 3 minučių maždaug turėtų pasirodyti tą ceremoniją, jeigu prezidentas Gitanas Nausėda prasibraus pro minę. Prezidentė tūptelėjo, bet kol mes turime laiko, vis dėlto pakalbėkime apie štai tuos skirtumus, galimus skirtumus tarp buvusios prezidentės Dalios Grybauskaitės ir naujojo prezidento Gitano Nausėdos ir būtent. Specialiosios tarnybos ir teisėsauga, nes apie tai buvo daug kalbama. Iš vienos pusės taip, yra stiprinama buvo, bet kai kas sako, kad per daug buvo sustiprinta ir per daug buvo, sakykime, prezidentūros įtakos specialiosioms tarnyboms bei teisėsaugai. Pone, girdėjau. Aš leisiu ponui Sinkevičiui atsakyti, jūs tiek daugiau apie teisėsaugą. Bet jūs irgi esate rašę ne vieną komentarą šitą temą. Taip. Gerai, pasirengę specialiai, o ne ad hoc, ad promptu. Na, tai aš nežinau, ką čia atsakinėti. Matot, jeigu prokuroras turi stuburą ir teisėjas turi stuburą, specialiųjų tyrimų tarnybos vadovas ar pats tyrėjas turi stuburą, tai jis gali padėkoti už tokį skambutį ar patarėjai, ar ne, o gali ir nedėkoti, apskritai paprašyti, kad daugiau neskambintų ir tokie skambučiai pasibaigs. Bet jeigu teisėsaugos pareigūnai pradeda žiūrėti, kur vėjas pučia, gal jie laukia paaukštinimo, gal jie nori įteikti, gal dar kažkas. Štai yra blogai, čia yra pagrindinė problema. Tai prezidentės reiklumas yra būtinas, bet patys žmonės, kurie turi didelius įgaliojimus, teisėjai nepriklausomi, prokurorai nepriklausomi, konstitucinės garantijos, tai jomis reikia naudotis. Štai apie konstituciją prabiloti ir dabar advokatai yra iškėlę klausimą, kiek specialiosios tarnybos seka žmonių ir kaip, ir žinote, kad atsakymo negavo iš STT, o žmogaus privatumas, ar ne, tai yra saugomas konstitucijoje. Vienas iš yra laisvių, konstitucinių laisvių pagrindų. Ar tai kreips naujasis prezidentas į tai dėmesį?
Neužmirškime, kad joks tyrėjas negali įsiterpti žmogaus rinkti apie informaciją, to labiau į privatų gyvenimą neturi teisės apskritai įsiterpti. Bet kaip išaiškino STT, šitą informaciją nesunaikinama? Blogai, jeigu nesunaikinama. Visiems įstatymas yra vienodas. Taip, būtent, ir net nepasako, kiek apskritai yra skaičiaus, tiesiog nekonkrečiai, neatsakė advokatų tarybai, kai jį kreipėsi. Buvo labai gera diskusija nesenai Seime surengtoje konferencijoje ir būtent šita problema buvo nagrinėjama ir dalyvavo ir policijos atstovai, dalyvavo tie atstovai, kurie užsiima kriminalinę žvalgybą ir advokatai kalbėjo ir panašiai. Ir aš matau, kad jie gali surasti sąlyčio taškus. Bet mes turime puikų teisinį reguliavimą, mes turime įstatymus, mes turime konstituciją. Klausimas, kaip mes laikomės, ar mes pajėgus jų laikytis, ar mes norim jų laikytis. Ir štai jeigu mes norim laikytis, mes turim visus instrumentus, kad nebūtų tokių dalykų, kurie peržengia konstitucijos ribas. Jeigu konstitucijos ribos nėra peržengtos, viskas yra gerai, bet neretai jos yra peržengiamas. Tai man tik tai klausimas dėl to klausimosi. Kaip pavyzdžiui, buvo ta BNS byla, tai klausėsi beveik visų teisėjas, suteikė teisę klausytis ir ilgą laiką klausytis ir tada vis dėl to visas tas baudas. Dabar tas žinomas tyrimas dėl Mockaus. Man niekada nebuvo aišku, kiek buvo klausomasi, kiek metų tuos žmonės. Ar tu gali klausytis žmogaus pokalbių daugiau negu metus? Jei per metus nieko neišgirdi, pagal įstatymus galima, pratesimą ir galima. Ne, bet tada yra labai blogai. Čia tai toks įstatymus, kuris buvo įgalima, kaip aš supratau, šiuo metu tai yra neribota. Tai gali pratesti. Ir tai visai blogai. Neužmirškime, mes irgi į ką nukreipiame dabar dėmesį ir ugnį. Specialiųjų tarnybų parlamentinė kontrolė atlieka Seimas, parlamentas. Parlamentai yra speciali komisija. Ten yra tautos atstovai, ten yra žmonės, kuriais turime pasitikėti. Jie tinkamai vykdo savo pareigas. Tai štai, jeigu jie tinkamai vykdytų savo pareigas, būtų kitokia truputį situacija. Negalima visos naštos užkelti tik prezidentui. Prezidentas turi svertų. Jisai prisiekė gerbti Lietuvos Respublikos konstituciją. Konstitucijoje yra įrašyta teisė į privatų gyvenimą, neliečiamybė. Ir dabar klausimas yra, kaip mūsų Respublikoje šita teisė yra užtikrinama. Pono Novogratskite. Dabar žiūrėkite, yra toks, žvelgiant politologiškai, netgi neteisinė prasme, nuolatinė dilema. Pavyzdžiui, ar kankinti teroristą, ar nekankinti, norint išgauti žinias apie galimą sprogdinimą kažkokį, kur masiškai žu žmonės. Arba žmogaus teisės, ne, ar pabėgėlius priimti ar nepriimti, nes išliktai pažeidžiamo žmogaus teisės. Nes, na, kitaip sakant, ar įmanoma įgyvendyti grynąją demokratiją su absoliučiai visais punktais, lygiai taip pat kaip ir konstitucija su absoliučiais visais punktais. Tai suprantat, yra toks dalykas, kaip vat, būtent politiniai sprendimai, kai reikia kažkokių išimčių ir kai reikia iš tikrųjų laikytis įstatymo raidės. Tai va čia turbūt profesorius teisingai sakė, kad jeigu kiekvienas pareigūnas atliktų tinkamai savo pareigą, galbūt būtų mažiau problemų. Tuo tarpu iš tikrųjų yra didžiulis, galbūt pagunda didžiulė politikui gauti tos informacijos kažkokią, galbūt savo priešininką, ne? Galbūt. Šiuo metu mes kalbame apie specialiasias tarnybas. Taip. Jie panašu, kad jie daug dalinasi su įvairiausiam politiniam partijom tą informaciją. Nu, neaišku, mes šitą nežinom. Taip, nežinom. Pone Sinkevičiu, jūs norėjote reaguoti? Ne, aš noriu tik pasakyti, kad nenorėčiau sutikti, kad galimas kažkokios išimtis iš konstitucijos, iš įstatymų, jeigu siekiama kažkokių reikšmingų tikslų. Net visuomeniškai svarbių tikslų galima siekti tik tomis priemonėmis, kurios neprieštarauja konstitucijai. Tik su giliausia pagarba teisės, su giliausia pagarba įstatymui. Ir man atrodo, kad Respublikos prezidentas šiandien tai ypač pabrėžia. Teisės viršenybė, pagarba konstitucijai, ištikimybė konstitucijai ir įstatymams. Ir jeigu viešpataus teisė, tai mes mažiau turėtume progų kalbėtis štai tokiom skaudžiom temom. Apie konstituciją ir jos apsaugą, intervenciją tą konstituciją keisti savo kalboje ir linkėjimuose pabrėžė ir prezidentė Dalia Grybauskaitė išeinant ir perduodantį dabar pareigas Gitanui Nausėdai. Ji kaip tik įspėjo, kad bus tokių dalykų ir jam reikės saugoti konstituciją nuo noro ją pakeisti, kaip nors persukti ir taip toliau. Na, mes tuo metu matome, kad
ceremonija šiek tiek vėluoja, bet nepaisant to ji tęsiasi ir prezidentas Gitanas Nausėda kartu su savo sutuoktine sparčiai artėja į Daukanto aikštę, kur jo jau laukia prezidentė Dalia Grybauskaitė, laukia didelis būrys Lietuvos žmonių ir netrukus prasidės, na, šiek tiek gal net ir tokia graudė, emocinga ceremonija, kuomet bus perduodama prezidentūra vieno prezidento kitam ir prezidentė Dalia Grybauskaitė atsisveikins, na, bent jau 5 metams tai tikrai, nes buvo tokių politologų, kurie kalbėjo, kad gali tai būti, kad ji galėtų po 5 metų vėl kandidatuoti, jeigu taip sugalvos. Aišku, tai maža tikimybė, bet artimiausius 5 metus šeimininkas Daukanto aikštės rūmų bus Gitanas Nausėda, štai jis jau visiškai tos aikštės prieigose. Tokiu atveju gal reikėtų keisti konstituciją, kad būtų maksimum ne iš eilės, bet tik tai maksimum 2 kadencijos taškas. Taip. Tai žiūrėk, ką mes turim Vokietijoje, kol jau Merkel jau 16 metus. Tai... Tiesą sakant, aš labai bejočiau, kad prezidentė galėtų kartoti dar 3 kartą, pati įvedusi rotacijas, apribojusi visas kadencijas, dabar, kad jis sugrįžtų, man tai mažai tikėtina, bet buvo tokių, kurie prognozavo tą. Na štai. Štai Gitanas Nausėda pasisveikina su Dalia Grybauskaitė. Jie jau yra Daukanto aikštėje ir tuoj turėtų įvykti Daukanto rūmų perdavimo ceremonija prezidento rūmų. Viskas,